Eurolygos turnyras nebus paskutinis jūsų karjeroje. Manau, kad bus. Paskutinis turnyras? Taip. O šio turnyro baigs karjerą? Manau, kad taip. Tikiu, nu taip, yra tokios mintys. Nebėr klausimų? Taip. Tai ką planuojate veikti tada, jeigu jau na, vis tiek kaip ir pabaiga karjera, ar su sportu, ar galbūt politika? Politika įdomus dalykas, nes jau pabandžiau šitos duonos, labai nusivyliau ne kiek savim, bet kiek tai, kad yra pas mus labai sunku prisibelsti link to, kas tiki savo idėją. Politika būtų įdomu, nes aš visada buvau tokia kovotoja, ne už save, aišku, už kovoti ir už kitus yra žymiai lengviau, drąsiau ir noriau, kaip ir vakar dalyvavau toj konferencijoje. Aš gyvenime pasiekus esu viską, man nieko netrūksta, esu ramė širdim, galiu gyventi ramiai, bet norisi kažkaip, tai norisi vardant sporto, vardant vaikų, vardant bendros sportinės tokios kultūros Lietuvoj, vis eiti, kariauti, daryti, nes kažkaip žinau, kiek tai man davė. Ir labai norėčiau, kad tai nenugrimstų ten, kur dabar grimsta. Ir labai norėčiau, kad tas sportas, na, kažkaip tai kiltų. Taip norisi įdėti savęs dalelytę, gražinti Lietuvai, gražinti žmonėms, parodyti, kad, na, iš tikrųjų, tai yra tas dalykas, kuris žmonėms suteikia ne tik tai darbą, sakykim, pajamas, bet suteikia pasitikėjimą, viltį, stiprybę, sveikatą, norą eiti, judėti, daryti. Tai viskas eina per sportą. Tai ką aš darysiu? Nežinau tiksliai, aišku, greičiausia, kad liksiu sporte, jeigu matysiu, kad manęs arba mūsų klausosi, norėčiau, ne, į politiką nenorėčiau, bet norėčiau kurti, daryti, atiduoti. Tai treniruoti greičiausia, ar ne, ar kažkur panašiai, gal federacija? O ne, dėl treniravimo irgi toksai dalykas. Sunku būtų galbūt man išvažiuoti į varžybą, sakykime. Organizuoti treniruoti su vaikais yra viena, bet kada tu esi treneris, tu turi palikti šeimą. O man šeima yra pirmoji vietai. Taip, aš labai norėčiau dirbti su vaikais, rodyti jam pavyzdį, traukti prie savęs, nes taip suprantu, kad mano pavyzdys ir vardas galbūt pritraukia žmonės. Bet vat, atiduoti visą save šiai dienai aš nesu pasiryžus. Sportininkas be varžybų yra ne sportininkas. Jisai turi dalyvauti varžybose, turi būti tų varžybų. Pas mus yra tiek daug problemų, pas mus nėra varžybų pakankamai dviračių sporte, ar ne? Tos sudėtingos sąlygos darbo yra tiek reikia daug visko nuo kažko pradėti. Aš su mielu noru pasimčiau vaikus ir tiesiog juos treniruočiau, bet su visu tuo ateina dar krūva didžiulis vežimas, problemų, rūpešių, kurios reikia pakeliu išsispręsti. Tai manau, kad gyvenimas pastatys mane ten, kur aš galėsiu save realizuoti dar kartą. Simona, kuri pergalė galbūt ar pasiekimas įsimintiniausias lieka iš tos karjeros? Na, nežinau, kaip pasakyti. Aišku, patys smagiausi prisiminimai yra iš pasaulio čempionato, kada tapau pasaulio čempionė ir rekordininkė. Buvo vienas iš paskutinių siekiamybių, buvo tai penkta olimpinė olimpiada, penktas olimpinis kelalapis ir dalyvavimas, tai irgi toksai pliusiukas padėtas į biografiją savo. Tai ir šiaip smagu, gera ir džiugu būti čia.